Labai diena, mano vardas Rimantas ir šiandieną mes kartu su jumis pakalbėsime apie sąžinę. Sąžinė – tai toks subtilus vidinis instrumentas, kuris padeda mums tobulėti ir kuris padeda mums suprasti, ar mes darome teisingą poelgį, ar mes darome neteisingą poelgį. Kartais žmonės sąžinę vadina Dievo balsu arba išminties balsu. Gyvenime tai pasireiškia taip. Mes gyvename, įvyksta tam tikra situacija, kurioje sąžinė mums sako, taip, daryk tai, viskas bus gerai. Arba ne, nedaryk, tai bus neteisinga, tai kažkam padarys žalą, nedaryk taip. Tai vienas iš variantų, kaip veikia mūsų sąžinė. Taip pat būna, kad sąžinę mes girdime po to, kai jau atlikome kažkokį poelgį. Ir tuomet sąžinė primena mums, kad padarėme kažką neteisingai, blogai, netinkamai, kažkam pakenkėme, padarėme kažkokią žalą. Manau, kad jūs gerai žinote, kai pavyzdžiui sąžinė gali mums priminti tai netgi praėjus daugeliui metų po to, kai atlikome šį poelgį. Kam tai reikalinga? Tai reikalinga tam, kad mes galėtume permąstyti situaciją, kad mes galėtume padaryti teisingas išvadas ir kad mes galėtume kažkaip pakeisti tą situaciją iš blogos į teisingą. Ir po to sąžinė nurimsta. Gyventi pagal sąžinę – tai ne visada patogu, nes tai kartais gali būti nepelninga, galbūt tai kartais nepopuliaru, galbūt tai ne visada palaiko ta aplinka, kurioje kiekvienas iš mūsų gyvename. Jeigu, pavyzdžiui, pas jūs tokia situacija, kad jūsų draugai arba jūsų kolegos arba tie, su kuo jūs bendraujate, jeigu jie patys neišreiškia šios savybės, tuomet visuomet turi būti tas žmogus, kuris padarys pirmą žingsnį ir pats elgsis teisingai. Kodėl tai reikalinga? Nes jeigu, pavyzdžiui, žmogus pradeda gyventi kažkaip negerai, neteisingai, šis įprotis, jis pastoviai kartojasi, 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 ir žmogus pats, jis negali pakeisti šios situacijos. Tam reikalingas kažkoks žmogus arba kažkoks kitoks pavyzdys, kuris parodys, kaip reikia daryti gerai, kaip reikia daryti teisingai. Tam labai svarbu, kad kiekvienas iš mūsų, kai mes girdime mūsų sąžinės balsą, kad mes elgtumėmės taip, kaip jis rekomenduoja mums elgtis. Ir tuomet, net jeigu tai ir nepatogu, tuomet pas kitus žmonės atsiras galimybė pagerinti ir jų poelgius, jų pasaulio suvokimą, ir tai, žinoma, visiems duos pozityvų tobulėjimą ir gerą vidinę ramybę. Žmogus, kuris gyvena ne pagal sąžinę, pas jį visada būna vidinės baimės, vidinis nerimas, jis visuomet strese, nes kai žmogus atlieka kažkokius negerus ir nedėkingus poelgius, tai visuomet palieka poelgio įspaudą jo viduje, jo prote. Ir šis protas, jis visuomet pavirsta į šias baimes, į šį vidinį stresą, kurį žmogus pastoviai patiria. Žmogus, kuris gyvena pagal sąžinę, pas jį visuomet viduje būna harmonija, pas jį visuomet būna viduje ramybė, nes jis žino, kad kai jis daro kažkokį poelgį, jis niekam nekenkia, jo poelgiai atliekami ne nuo jo proto, o nuo jo sąžinės. Ir tai, žinoma, gerina jo gyvenimo kokybę. Pati sąžinė,
tai kaip mūsų tobulėjimo instrumentas. Sąžinė – tai kaip balsas, kuris mums padeda darytis geresniais, geresniais ir geresniais, kuris padeda tobulėti ne tik mums, tačiau, žinoma, ir aplinkiniams žmonėms. Yra asmenybės savybės, kurios slopina šį sąžinės balsą. Tai tokios savybės – godumas, pavydas, apgavystės, melas, egoizmas. Egoizmas – tai, kai mes visada norime tik dėl savęs. Daugiau dėl manęs, daugiau dėl manęs, viskas, kas geriausia man. Taip pat, kai mes kažkaip save keliame į viršų, kai visi tokie labai blogi, o mes vieninteliai patys geriausi. Puikybė. Štai tokios savybės ir įvairios kitos piktybinės, kurios kenkia kitiems žmonėms. Ką daryti? Kaip pradėti gyventi pagal sąžinę ir kaip pagerinti šią situaciją? Dažniau elgtis pagal sąžinę, vystyti savyje geranoriškumą kitoms gyvoms būtybėms, žmonėms, gyvūnams. Taip pat bendrauti su kitais ne kaip su kitais, o kaip su pačiu savimi. Pavyzdžiui, jūs darote kažkokią paslaugą ir jeigu jūs galvojate, kad kitas žmogus tai kažkoks kitas žmogus, tai kartais jūs galite ir apgauti jį. O štai jeigu jūs žinote, kad pas jūs ateina aukščiausiasis arba pas jūs ateinate jūs pats, tuomet jūs jau nesielgsite bjauriai ir jūs darysite teisingus poelgius. Taip pat reikia stebėti, kokia informacija patenka į mūsų vidinį pasaulį. Ir jeigu ši informacija užteršia šlamštu mūsų poelgius, jeigu ta informacija rodo blogą pavyzdį, tai reikia tiesiog nustoti žiūrėti, nes tai tiesiog nenaudinga. Taip pat reikia nustoti kenkti kitiems. Nereikia žudyti gyvūnų, nereikia valgyti gyvūnų, nes kiekviena gyva būtybė, taip pat ir gyvūnai, ir žmonės, ir kiti, jie visi nori gyventi, net ir patys mažiausi. Svarbiausia, jog kai mes girdime mūsų sąžinės balsą, reikia pasistengti bent pirmą kartą pasielgti teisingai. Tai kartais būna baisu. Būna, kad viduje mes nežinome, ar tai palaikys aplinkiniai žmonės. Tačiau jeigu jūs viduje jaučiate, kad tai bus teisinga, tai bus gerai ir jums, ir taip pat kitiems, tai reikia daryti. Netgi ne dėl savęs, tai reikia daryti dėl kitų, kad kiti galėtų matyti gerą pavyzdį iš jūsų pusės. Kaip jūs jau girdėjote, žmonės, kurie gyvena pagal sąžinę, pas juos viduje ramu, jie viduje harmoningi. Žmonės, kurie, pavyzdžiui, gyvena ne pagal sąžinę, jie dažnai stengiasi nutildyti ją įvairiomis medžiagomis, kurios bukina žmogaus protą. Jie geria alkoholį, jie geria kitus gėrimus, kurie bukina žmogaus sąmonę, rūko ir naudoja kažkokias kitas medžiagas, kurios bukina žmogaus proto savybės, ir tai, žinoma, neduoda žmogui ne tik, kad išgirsti sąžinės, o taip pat neduoda žmogui ir tobulėti. Mes dažnai galvojame, kad kažkokie išoriniai atributai, mūsų apranga, mūsų daiktai, tai, kas mus supa, mes galvojame, kad tai daro mus gražesniais ir kad tai daro mus gerais žmonėmis.
Tačiau iš tiesų mus daro gražiais mūsų vidinės savybės. Mus daro gražiais tokios savybės, kai gyvename pagal sąžinę. Ir sąžinė tai pagrindinis, labai svarbus instrumentas, kuris mums padeda gyvenime. Linkiu Jums viso ko geriausio. Jeigu pas Jūs bus papildymai, rašykite juos komentaruose. Viso geriausio. Iki kitų susitikimų.